Sveiki, čia Maksas iš grupės Biplan. Jau metus stebime gyvenimą tarsi kino filmą. Kviečiame jūs į gražesnį seansą. Liepos 12 dieną Vilniaus universiteto kieme Biplan pristatys naujausią albumą Jazzetic merginos. Biplan dainos skambės su džiazo prieskoniu, o scenoje kartu dainos žavioji Karina Krysko. Iki pasimatymo. Renginio partneriai Relax FM, LRytas LT. Bilietus platina Bilietai LT.